nepatiesai. Jūs, ponas Skvernelio, taip sakant, nacionalinės karjeros kulminacijos pradžioje buvot irgi gana arti. Jonas turėjot, kaip čia pasakyti, ir asmenį tam tikrą ryšį. Atvirai kalbant, padėjot megzti jam strateginius iš tiesų santykius ir jo aparatui su Lenkijos valdžios viršūnėmis, kur turite tam tikrų asmeninį ryšį. Žodžiu, turėjo tarkimą asmenį kontaktą, po to tarsi kažkaip jūsų keliai, na, nežinau, ar išsiskyrė, ar dėl išsiskyrė paraleliai pasuko, ar panašiai. Ką jūs galėtumėt pasakyti, va, turėdamas šitą patirtį, tam tikrą asmeninį kompetenciją, sakysim, tai apie dabartinę va, šitą partiją, jos galimybės, jos prigimtį, ką jinai rodo apie Lietuvos politiką. Pagal scenarijų turėjo pasakyti ponas Bakas, kaip per steigėjas norėčiau. Čia nėra jokių scenarijų, kaip matėte. Čia vos nesugriuvo mūsų laida nuo pat pradžių. Supratau, aš iš tikrųjų gal pritarsiu pono mero mintim ir manau, aš pavyzdžiui vertinu žmonės pagal darbus, ne pagal tai, ką jis neka. Ir realiai daugelis žmonių mūsų valstybėje turėjo postus, užėmė visą kadenciją, turėjo stulbinančią daugumą su socdemais, kuriuos paskui suskaldė į socdemus. Žodžiu, visą darbą dirbo, manau, kad valstiečių partija dirbo diversinį darbą, didelė grupė tų žmonių, kur dabar šliejasi prie vieno iš lyderių, kuris irgi sugebėjo užimti aukščiausią valstybėj postą, netapdamas partijos nariu. Taip kad daug klausimų ir matom, kad buvo apgauti valstiečių rinkėjai, valstiečių partija, buvo pastatyta visą konservatorių vyriausybė, išskyrus Markauską ir Verygą nebuvo ten kitų ministrų, kurie būtų valstiečių, kaip nepaskirti finansų ministrų Jakeliūno, švietimo Jovaišo, nesuprantu tokių dalykų, bet matyt, kad jie teisingai dirbo tą diversinį darbą, kuris vainikavosi dabar partijos įkūrimo ir pripažinčiau tikrai, kad ta mišrainė verta dėmesio vardan Lietuvos, bet dėl savęs nugėčiau šitą grupę žmonių. Ar jūsų tiek postų nėra, kiek jį prižadėjo, manau visiems. Ar jūsų nuomonė šita partija yra tam tikras kažkoks mūsų, taip sakant, politinės apskritai partinės sistemos būklės simptomas, jeigu taip, tai koks? Manau, supuvimo, nes bėgiojimo iš vieno pas kitą, jokias idėjas, pats partinis lyderis gaudavo iš oligarcho pinigus, eidamas į rinkimus. Ne idėja, Nu, manau, kad visi tą supranta ir ne idėja vedė. O atlyginimas, postas, būsimas, esamas ir panašiai. Taip, kad kalbėt apie idėją, aš manau, kad nevert antras dalykas, akivaizdu, kad tai norint būti išreikšti į kažkokią tai poziciją užimti politikoje Lietuvos, tai visi turbūt suprantami, jūs kaip apžvalgininkas, kad reikalinga centro dešinės partija, jei tu nori, nes jų nėra. Konkurencija labai ribota. Bet jei tu eini į centro kairę, tai automatiškai atsidaro elektoratas socdemų, socdemų, regionų, tvarkiečių, darbiečių ir visų išėlį ir tų pačių valstiečių. Tai žodžiu, vėl yra nukreipta, kad skaldys toje pusėje elektoratą ir aišku, kam dirba. Dešiniesim dirba, šitas yra absoliučiai satelitinis projektas.